Sveiki bičiuliai, šios savaitės video tema BMW F650 GS motociklas. Po metų. Verta, neverta, kur su juo važiuoti. Tai pasidalinsiu savo pastabomis, įžvalgomis, atliksime trumpą test raidą. Tai toksai laukia šiandien video, kam patinka mano kūrimas turinys, nepamirškite paspausti like, parašyti komentarą, o dabar važiuojam. Pradžiai apžiūrėkime motociklą, pakalbėsiu apie remonto darbus, apie patobulinimus, kuriuos esu atlikęs. Tai, manau, bus šiek tiek naudingos informacijos, nes pravažiavau su šiuo motociklu apie 5000 maždaug kilometrų. Praeitą vasarą nemažai su juo buvo prakeliauta Lietuvoje ir Latvijoje. Tai pirmas patobulinimas, kuris ko gero krenta į akis, tai yra šis priekinis stiklas. Na, tai šį stiklą parsisinčiau, pats pritaikiau, susimontavau, tuoj parodysiu iš kitos pusės, kaip jis atrodo. Tai jisai puikiai pasiteisino, nes nupučia vėją nuo šalmo ir, kaip sakant, daug maloniau, komfortiškiau važiuoti. Na, tikriausiai ta patirtis mano yra iš čioperių, nes prieš tai turėjau čioperį su stiklu ir buvo daug komfortiškiau važinėti, kai nepučia vėjas tiesiai į veidą ir nuima gūsius važiuojant vėjo. Tai tokį patobulinimą pats atlikau. Aišku, šis stiklas po apačia yra dalis palikta seno stiklo originalaus BMW, bet jisai buvo irgi pažeistas, paskaldytas, paskilęs, užlakuotas, nudažytas. Tai nusprendžiau, kad padarysiu tokį patobulinimą. Su priekinė lempa, tai lempa jau buvo tokia sumontuota. Atrodo kažkaip keistokai, bet šviečia puikiai, irgi neturiu nusiskundimų. Didelių gedimų kažkokių kaip ir neturėjau, nes nupirkęs šį motociklą pakeičiau tepalus, filtrus, pakeičiau kaladėlės stabdžių. Na, atlikau visus būtinus darbus. Berods gazo trosą ir sankabos gal netgi irgi keičiau. Tai tikrai yra nemažai atlikta darbų ir padariau pilną servizą iš savo pusės, aišku, instaliaciją sužiūrėjau, laidus. Yra dar šiokių tokių gedimėlių, ką norėčiau išspręsti, tai norėtųsi, kad neužsidegtų kuro lemputė, nes užsidega kažkur, nekontaktuoja tikriausiai laidai, gal yra nužaliavę. Daugiau tokių kažkokių kaip ir defektų nėra. Motociklą nupirkau, tai ir buvo su šiom padangom karpuotom, dideliais karpais. Na, aš su juom ir važinėjaus, iš pradžių kažkaip skeptiškai žiūrėjau, aišku, nėra to komforto važiuojant asfaltu, nes šios padangos yra skirtos daugiau prastesniem keliam, bet pripratau, važinėjau, aišku, nebuvo labai komfortiška, bet tikrai nebuvo ir labai blogai. Priekinę padangą, kadangi važinėjau daug asfaltų, reikėtų pasikeisti, aišku. Tai kas perkat motociklą, jeigu pamatot tokiom padangom daug važinėti asfaltų, tai turėkite omeny, kad reikės pasikeisti į kitokias padangas. Dabar pakalbėsim apie kuro sąnaudas, kadangi šis motociklas yra įpurškimas, tai kuro sąnaudas tikrai nėra didžiulės. Apie 5 litrus valgo benzino maždaug. Tai tikrai nėra labai daug. Tepalus supylęs esu gerus iš brangiųjų. Tai jokių problemų nebuvo. Variklis irgi šio motociklo yra, jeigu neminėjau, Rotoxas. Na, tai žinoma pasaulio kompanija. Tai dabar eisim pakalbėsim, verta, neverta, nusivyliau, nenusivyliau ir kam rekomenduočiau šį motociklą. Pakalbam apie pliusus ir minusus šio motociklo, tai pradžiai gal pradėkim nuo pliusų, tai pliusai. Kadangi purškimas, tai pliusas. Trauka, gale, Rotox varikliai tikrai pasižymi dinamiškumu, tai irgi puikiai važiuoja, tikrai užtenka galios. Trečias pliusas, labai tinka žemesnio ūgio žmonėms, tai pradedantiesiems motociklistams irgi. Na ir žinot, jeigu prižiūrėtas, BMW tikrai yra patvarus motociklas, kurį nėra labai sudėtinga, turint žinių ir susiremontuoti. Plius, kai yra daug jų andalių skelbimuose, tai tikrai nėra problemų, nes tai yra senas motociklas. Minusai dabar. Na, kaip minėjau, padangos su dideliais karpais tikrai ne pats geriausias pasirinkimas
asfaltu važiuojant, bet tai lengvai išsprendžiama, 400-300 eurų ir gali važiuoti asfaltu. Na, čia toksai minusas iš mano situacijos labiau gal. Originalus priekinis stiklas irgi pasakyčiau, kad yra tikrai minusas, nes nenuima vėjo, nėra komfortiškumo didesniam greitį važiuojant. Aišku, miškuose ten jeigu lėtai, tai viskas ok, bet norint važiuoti kažkur asfaltu toliau tikrai sumontavus patobulinimą stiklo, tai tikrai išsisprendė ir daug maloniau tapo važiuoti su šiuo motociklu. Dar iš minusų tai grandinė. Man asmeniškai tai yra minusas, nes grandinės reikia tempti, prižiūrėti, tepti, valyti, plauti, nusitaško rūbą ir taip toliau. Nėra taip paprasta, apie tai galima pakalbėti, visą atskirą video padaryti su grandinėm, jų priežiūra ir taip toliau. Nes jeigu susitepi su prastais tepalais, nutaško kelnes, rūbus ir taip toliau, tai grandinė man asmeniškai pavažinėja su čioperiais, su kardaniniais motociklais BMW, tai galiu pasakyti toksai kaip ir minusas. Daugiau tokių kaip ir didelių minusų nėra, na, gal kuro bako talpa galėtų būti didesnė, nes nėra labai didelė, tai kažkur toli išvažiavus, man asmeniškai, kai važiavau Latvijoje, tai, nu, norėtųsi, kad kuro bako talpa būtų kokiais 5 litrais gal didesnė, bet čia tokia šiaip pasvarstymas daugiau negu minusas. Tai tikrai rekomenduoju šį motociklą. Jeigu pradėjo domėtis, norit nebrangaus motociklo, nenorit pirkti karburatorių, nemokat prižiūrėti karburatorinių motociklų, tai toksai variantas, nes kaip žinia, su įpurškimu tikrai, jeigu viskas yra tvarkoj, su kuro sistema tikrai problemų nekyla. Kiek pats asmeniškai turėjau, kiek draugai turėjo, nei vienam motociklas nėra sugedęs su įpurškimu. Toksai trumpas video apie mano motociklą. Na, pradžiai keletą vaizdų bus su dronu, pasižiūrėsit. Na ir žinoma, test raidas, pasižiūrėsit, kaip jisai važiuoja šiek tiek. Tai rekomenduoju, nenusivyliau. BMW tai yra koks tai 3-4 motociklas, kuriuo esu važiavęs ir su K, ir su R serija, ir su GS-u, va šitokių galingesnių GS-o dar neteko vairuoti, bet manau irgi ateityje kažkada pabandysiu. Tai jaučiasi tikrai, kad yra pigesnės klasės motociklas, bet pradžiai puikus pasirinkimas mano manimu. Na, ačiū, kad žiūrėjot, parašykit komentarą, susitiksime kitose video, iki.